Sveiki, Poryteltai. Šiandien noriu pakalbėti apie dalyko voneles. Jos yra iš Denono salono. Mes jas esam sukomplektavę su Denono imtuvų stiprintuvu. Mano rankose dabar rėrinė galinė kolonėlė. Jinai mažytė yra. Turi štai fazonvertorių. Tokius fazonvertorius, tik didesnius šiek tiek, atitinkamai pagal kolonėlės dydį ir geometriją, turi tiek šoninės kolonėlės, tiek centrinė kolonėlė. Neturi fazonvertorius, tik tais, kaip bebūtų keista, subwooferis. Subwooferis yra vienintelė kolonėlė, kuri yra aktyvinė, turinti savo stiprintuvą ir kurią reikia jungti į atskirai į maitinimą. O visos kitos kolonėlės, jos jungiasi prie stiprintuvo vienokio arba kitokio. Be abejo, nusima dangteliai, matosi, kad čia yra poros garsiakalbių sistema, tviteris aukšto dažnis ir vidurinių ir žemų dažnių garsiakalbis, naudojant su subwooferiu, nurodant ant subwooferio ir stiprintuve atskirimo tarp subwooferio ir kitų kolonėlių dažnį, krūvis nuo vidurinių žemų dažnių garsiakalbio štai šitose kolonėlėse, šoninėse, centrinėje, galinėse, jisai sumažėja ir išgirstame puikų žemą garsą, tai yra šitų kolonėlių komplekto būdingas bruožas. Manyčiau, kad iš nebrangių ir vidutinės kategorijos kolonėlių tai yra visiškai neblogas pasirinkimas, nes jeigu mes renkamės high-endinės kolonėlės ir jos kainuoja 11 tūkstančių, tai čia komplektą galima už šiek tiek daugiau negu 500 eurų susikomplektuoti ir tai yra jau geras jūsų pasirinkimas. Aš manyčiau, kad atėjus ir pakalbėjus pačiame Denono salone su konsultantais, jūs teisingai pasirinksit tiek komplektaciją, jeigu rinksitės dalį, arba jeigu jūs pretenduojate į kitos klasės gaminį, pasirinksite ir kitų kolonėlių kategorijas, kurios yra labai plačiai pristatytos Denono salone. Nuoroda į mūsų partnerių tinklapį matote, jų demo salonas pagrindinis yra panoramoje. Ir manyčiau, kad tokiu būdu jūs galėsite mėgautis gerą muziką, ne tik tai dėl to, kad jinai gera, bet dėl to, kad jinai gerai skamba. Tai yra gero garso pavyzdys už labai labai nedidelę kainą. Iki kitų pasimatymų Poryteltai.